Klausimas visiems. Kaip manot, kodėl reikalingi šeštadienis ir sekmadienis? Ir kam? Reikalingi pirmas atsakymas - tam, kad palisėt po 5 darbo dienų. Visi, aš kalbu statistiką. Antras klausimas - kam reikalingi? Tam, kas dievina savo darbą, ar tas, kas nekenčia savo darbą? Logiška, kuris dievina, jis bijo penktadienį, nes pasibaigs jo mėgimo veikla. Jis sakys, o galima šeštadienį dirbti? Jis sako, ne. Jis sako, ką man daryti? Tokia, kad jis susikrauna nuo darbo. Prantai, jis gauna energijos. Tad, pažiūrėjau, aš dabar šneku, aš gaunu, ne, aš nepavarstu, aš šneku pas mane po jūsų, bus dar 2 valandos. Jo, ryte buvo. Ir tai, aš visą dieną galiu bendrauti, komunikuoti, spręsti problemas, diskutuoti. Jo, atvira, susirinkimai. Aš kaifuoju. Ar reikia man nuo šito poliusio? Kaip manat? Aš jau, kad ne. Bet jeigu aš dirbu, kaip aš dirbu pas senukose, tai aš ten pradirbau šis 3 dienas. Nu, nepavargau, bet tai principas. Arba ten dar kažkur. Tai be abejo, tu lauki savaitgį ir galvoji, o, penktadienis. Kodėl? Todėl, kad, nesakysiu negražiai, todėl, kad nieko gero ten jūs nepadarot ir negaunat atgal. Negalvokit, ir todėl nėra prasmės, kad pakels atlyginimą, mažiau dirbsit, neįmanoma, jūs žlugia. Neįmanoma, ką nebedarytų, kiek jums nebemokėtų, jeigu jūs nedžiugina tą veiklą, jums viskas. Jūsų sielai mirtis. Ir bus depresija, bus lygos, ir jūs nežinosite, kas jums vyksta. Jūs galvosite, nežinau, kas vyksta, liktai viskas gerai. Aš žinau, aš pasakoju apie save, aš pasakoju apie 1000 žmonių, kurie per mano gyvenimą praėjo, kuriem aš padėjau tai sutvarkyti, kurie pradėjo daryti tai, kas jos veža. Ir tik tada tu gali būti laimingas kiekvieną dieną, pasiekti didelių rezultatų. Ir tu nelauksi savaitgalio. Taip, vaikai, šeima, šūnys, ten, sodyba, tai viskas ok. Bet tai neišsigelbėjimas, tai papildymas. O dabar daugumai žmonių statistiškai yra išsigelbėjimas savaitgalis. Nes jeigu jie neilsies šeštadienį, sekmadienį, po mėnesio jos išves į ligoninę. Nusilpusius, depresuotus ir taip toliau. 100%. Pabandykit. Pabandykit savo tą nemėgiamą darbą. Tai jūs dabar, jeigu kas dirba nemėgiamą darbą, kur nekenčia ir galvoja, netok dėjo pirmadienis, nu jis vakar jau praėjo, čia, už vakar praėjo, čia jau. Ja, bet jūs sakys, netok dėjo, nebus penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, nebus 3 mėnesius, norėtų iki vakaro. Aš mesiu tą darbą iš karto. Štai, jums testas. Aš sukūręs 12 unikalių testų ir dabar kuriam toliau juos, bet yra iš mokykloje duodu jums pažinti. Šitie testai skirti pažinti save ir aplinką. Aplinka tam, kad suprastų, su kuo bendraujat, kas tai yra, kaip bendrauti, o save be abejo, kad kas jūs esat. Be to, visas gyvenimas klajonės. Bet kada nors atrasi save. Galbūt mes galim tom padėti, jeigu tik norit. Virginiau.